Jums jau 40 ir jūs tik dabar pagalvojat, kad norit pradėti sportuoti? Duosiu keletą patarimų, kaip nesugaišti daug laiko, tai padaryti saugiai ir jau po pirmo mėnesio džiaugtis šiokiais tokiais rezultatais. Pagrindinės klaidos, kurias atlieka ką tik iškepti naujieji sportuojantis. Tai yra per didelis sporto kiekis per savaitę. Jeigu jūs turite begalę motivacijos ir norite sportuoti 5 dienas per savaitę, bet 35 metus arba 40 iki to nedarėte ničnieko, tikėtina, kad po 2 savaičių jūs viską mesite, nes tiesiog būsite išsekę, jum to krūvio bus per daug ir taps nebeįdomu, treniruočių jūs nebelauksite. Pasirinkite tokį krūvį, kad jūs sportuotumėte 2-3 kartus per savaitę, treniruočių pasilgsite, motivacija bus, o rezultatai ateis patys. Lygiai taip pat nesiūlau drastiškai keisti mitybos, jeigu jūs ilgą laiką valgėte vienaip ir nuo šiandien nusprendėte viską keisti. Geriau pakeisti vieną patiekalą sveikesniu per dieną, bet išlaikyti savo buvusį ritmą taip, žingsnis po žingsnio, jūs pradėsite valgyti sveikiau. Maitinkitės 4-5 kartus per dieną, mažesnėmis porcijomis ir tai jau bus didelis laimėjimas. Bet siūlau pereiti prie pratimų, kuriuos atlikę kiekvieną rytą ar vakarą, tai visiškai nesvarbu, kuomet turite laiko, jūs įsivažiuosite į sporto ritmą ir gal jau už poros mėnesių pamastysite apie sporto klubą arba tiesiog rimtesnę sporto programą. Esmė yra tokia, kad aš parinkau keletą pratimų, kuriuos atlikdami jūs ištreniruosite didžiąją dalį kūno raumenų. Ta treniruotė neužtruks ilgai, bet atlikdami šiuos 3-4 pratimus jūs keliausite savo tikslo link. Pirmas pratimas yra kojų pritraukimai prie alkūnių, į žemę remiantis kojų pirštais ir delnais. Atlikite 3 serijas po 20 pakartojimų, pritraukę koją prie kelio iškvėpkite, atitraukę koją įkvėpkite. Antras pratimas yra skirtas tiek kojoms, tiek jų asmeniui, tiek rankoms. Taip pat apkrausime visus kūno raumenis. Įtūpstas pasisukant į šoną iškeltomis rankomis. Leisdamiesi įkvėpkite, kildami iškvėpkite. Labai svarbus akcentas yra tas, kad priekinis kelys neturi išeiti už jūsų pėdos ribos į priekį. Tad stebėkite jį. Pratimas su labai linksmu pavadinimu kopūstas. Atsistokite į slidininko poziciją, šiek tiek sulenkti keliai, tiesią nugarą pasilenkite į priekį. Kelkite alkūnes sulenktomis rankomis į viršų, kiek tik galite, o iškėlę stenkitės alkūnę suglausti su kita alkūne. Taip jūsite krūvį nugaroje, tačiau tuo pačiu metu tvirtinsite kojas, rankas bei juosmenį. Ir po visko mes atliksime labai paprastą tempimą. Atsiklaupkite, atsisėskite rankas, padėkite ant grindų 45 laipsnių kampu nuo savęs ir stenkite su pirštais paimti kuo toliau. Taip jausite nugaros ir šiek tiek kojų tempimą. Ta patį padarykite 45 laipsnių kampu į kitą pusę ir į priekį. Laikykite kiekvieną tempimą po 20-30 sekundžių. Tad noriu dar kartą pamotyvuoti tuos, kurie dar nesportuojate, pradėkite šiandien ir po mėnesio jau džiaukitės pirmaisiais rezultatais. Nesvarbu, kad jūs užsiminėsite 10-15 minučių, nes šią treniruotę aš rekomenduoju atlikti kiekvieną dieną. Ar tai vadinsim treniruotę, ar mankšta, jau spręsti jums pagal tai, kokį krūvį jūs pasirinksite.